Paprasčiausiai kažkur nedadirbo. Pasinaudojo mūsų klaidom, paprasčiausiai užpuolė, sumetė tritaškį, užbėgo, sumetė taip. Dėl to ir gavosi smulkių dalykų, pritrūko smulkių, kurias turėjome įvykdyti. Bet varžovas buvo įveikiamas? Bet buvo įveikiamas. Matėte, tai aišku, pirmą dalį blogiau sužaidė, antrą dalį truputėlį geriau ir viskas buvo dar mūsų rankose, varžybų nugalėtas sprendęs pasinę minutę, bet kadangi padarėm tokių mažyčių klaidų, leidom jiem lengvai užpulti, kad kamuolį dėl to ir laimėjo.